kam reikia lietuvių kalbos. Į mūsų gyvenimus vis labiau skverbiantis naujosioms technologijoms, dažnai pamirštame savo gimtąją kalbą ir jos svarbą. Tai yra pamatinė žmogaus vertybė, būties apskritai matas tam tikras, visuomenės pagrindas. Netgi ir Daukša sakė, ar nesunaikink kalbą, tai užtemdysi saulę danguje. Tai vadinasi, ji veikia visais lygmenim. Lietuvių kalbos ir literatūros mokymasi paįvairina inovatyvas skaitmeninės mokymosi priemonės. Komiksai padeda iš esmės, jiems tas piešimas iš tikrųjų, arba teksto vertimas kita kalba, tai yra vizualia kalba, tai iš tikrųjų padeda iš esmės geriau suvokti ir dirbti su ta informacija, kurią jie gauna literatūros ar kalbos pamokose. Tie kuria kompiuteriu, bet aš labiau mėgstu, kada jie dar sugeba iš tikrųjų ir papiešti šiek tiek pamokose. Taip pat mokinius sudominti klasikiniais lietuvių autorių kūriniais padeda ir žinomų žmonių įskaityti tekstai. Maironis. Pavasario balsai. Eilėraščiai. Skaito Marijonas Mikutavičius. Skaitant literatūrą, tai yra puikus gyvenimiški pavyzdžiai, kurie galbūt kartais parodo, kaip reikėtų elgti situacijose bei ugdo žmogaus asmenybę. Tada aš manau, kad kiekvienas žmogus turėtų atsižvelgti į literatūrą tam, kad jisai tiesiog turėtų platesnį savo požiūrį bei nuomonę. Šiandien ir darbdaviai ypač vertina gerą lietuvių kalbos mokėjimą. Dabar padaugėjo reikalavimų, kad reikia, kad žmonės mokėtų sklandžiai lietuviškai kalbėti ir rašyti. Tai reiškia, atsirado kažkokia tai problema. Tiesiog, na, žmonės priprato, kaip sakant, per mažai dėmesio kreipia tai kalbai. Ir verslas susiduria su problema, kad sunku rasti tokį žmogų, kuris moka valdyti tą kalbą, žodžio meistras. Lietuvių radio ir televizijos laidų vedėjas Mindaugas Stasiulis studijavo lituanistiką. Žodžio kišenėje neieškančiam žinomam vyrui, lietuvių kalbos ir literatūros žinios padeda jo darbuose. Turbūt dvi kryptis, tai yra gramatinė kryptis, kada tu savo tekstą bent jau ištransliuoji daug maž teisingą, o lietuvių kalbą vartoji iš esmės nepažeidinėdamas taisyklių, kaip ir vairuodamas automobilį. Ir kitas dalykas yra ne tik lietuvių kalba, bet ir pati literatūra duoda žymiai platesnį kontekstą ir kultūrinį, ir istorinį kontekstą, tekstų kontekstą. Gerai lietuvių kalbą mokantis žmogus turi platesnes galimybes karjeros srityje ir kasdieniniame gyvenime. Žmogus su filologiniu išsilavinimu ir jis neprapuls bėdoje, nes bus turtinga žodžiais. Tai yra labai svarbu. Žodžio milijonieriai.